project is titled as Students Today, Responsible Entrepreneurs Tomorrow, and is implemented in 3 countries, in Croatia, Macedonia and Lithuania. The idea of the project is that the students from these 3 high schools that are already enrolled in the subject entrepreneurship to upgrade their theoretical knowledge on social entrepreneurship and corporate philanthropy, but as well to practice practical skills on running virtual student companies. The students receive trainings on different topics, from marketing to running the virtual companies, and the end event of the project is gala event, where they will have silent auctions of the photos done by the students. We have subjects where students learn how to be successful businessmen, and now they learn how to be successful social entrepreneurship, that I think is the most important. We are very happy to have joined this project all together because it brings different cultures to a meeting place. Our students are really thrilled to be part of the project. They learned many different things. They learned how to communicate with different people. They visited a lot of companies in our country, in Croatia, but also in Lithuania, and they will in Macedonia. And the whole project is going to have a very significant role in educational issues in Rijeka, in Macedonia, and in Lithuania. We really love being in Lithuania. It's a great country. We visited Vilnius, loved it really a lot. We are happy to be here. Food, people, everything is great. First time coming, and we suppose not the last, and you are also welcome to come to Macedonia too. We love Lithuania. Šiam projekte aš atsakingas už šio projekto sklaidą įvairiuose medijose. Mums džiugu, kad mūsų gimnazijoje lankosi šiuo metu svečiai iš minėtų šalių. Šio projekto esmė yra verslas, kuris yra ne vien tik naudingas patiem verslininkam, bet šiuolaikinis ir pažangus požiūris į verslininkavimą. Pati projekto idėja iškelta yra Makedonijos agentūros, tai yra Erasmus projekto dalis. Na ir šiuo metu mūsų gimnazijoje vyksta jau 3 mokymas. Mes pradėjome šitą susipažinimą su šita verslo rūšimi Briuselyje. Pirmosios pamokos, pirmas susipažinimas. Vėliau su grupė mokinių vykome į Kroatiją, Rijekos miestą. Na ir dabar mums džiugu, kad sulaukėme svečių Lizdeikos gimnazijoje. Tai mokiniam yra be abejo neįkainojama patirtis, naujos situacijos, naujų situacijų modeliavimas, susipažinimas, sprendimų greitas priėmimas ir šiuolaikinis požiūris į verslo pasaulį, į šiuolaikinį verslininkavimą, pažangų, socialiai nukreiptą į žmonių piliečių gerovę. Na ir mes tikimės, kad šitas projektas mūsų vyresniem mokiniam, kurie jau baigė mokyklą, iš tikrųjų turės didelių praktinių naudų ir puikiai pasitarnaus jų tolimesnėme gyvenime. Šiame projekte dalyvauju nuo pat jo pradžios. Buvau mokymuose Belgijoje, Briuselyje, taip pat Kroatijoje ir Rijekoje. Labai džiaugiuosi galėdama prisijungti ir mūsų mieste. Šio projekto dėka sužinojau daugiau apie verslą, jog tai nėra vien tik pelnas. Verslas taip pat turi būti, žmogus turi išspręsti kitas socialinės problemas ir mes mokomės tai daryti kartu. Taip pat tobulinu savo komandinį darbą, susipažinau su daug naujų žmonių, su kuriais palaikome ryšius net ir nemokymų metu. Tuo labai ir džiaugiuosi.